narys, ramiai. Įsakau vykdyti sulaikytųjų konvojavimą iš Kauno apskrities vyriausio policijos komisariato areštinės ir tardymo izoliatoriaus Kauno apylinkės teismą. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato viešosios tvarkos valdybos areštinės ir konvojaus skyriaus konvojaus būrio pareigūnai vykdo suimtųjų, sulaikytų, nuteistųjų konvojavimą į paskirties punktus. Tai yra konvojuojami asmenys iš Kauno areštinės tardymo izoliatoriaus, nepilnamečių tardymo izoliatoriaus į Kauno apylinkės teismą. Taip pat konvojaus būrio pareigūnai vykdo įsiteisėjusias teismo nutartis, nuosprendžius suimti asmenis ir konvojuoti jos į kardomojo kalinimo vietas. Taip pat vykdomi teismų pavedimai atvesdinti asmenis į teismų posėdžius.